Šiandien vykstame į Siguldą, vieną gražiausių Latvijos miestų, įsikūrusi vaizdingose Gaujos upės pakrantėse. Aplankysime įspūdingąją Siguldos naująją pilį, dar kitaip vadinamą rašytojų pilimi, kurios sienos saugo ne tik architektūros grožį, bet ir šimtmečius kultūros bei meno istorijos. Taip, šiandien yra sekmadienis, lapkričio 9 diena, mes vėl lankomės Latvijoje ir tęsime kelionės po pilis, Latvijos pilis. Nepaisant to, kad čia mes šiandien esame prie Siguldos naujosios pilies, kurią kaip tik ir matome, tačiau vienaip ar kitaip ji turi irgi taip pat ilgą istoriją. Iš esmės, istorija prasideda 11-12 amžiuje, kada kalavijuočių ordinas statė įvairius įtvirtinimus, taip pat statė pilis. Prieš tai čia stovėjo iš esmės ant visų kalvų vietinių gyventojų, tai yra lyvių, medinės pilis. Jas vėliau keitė be abejo Livonijos ordino mūrinės galingos gynybinės pilys ir beje visai netoli, keli kilometrai už šitos pilies yra vadinamoji Turaidos pilis, kuri taip pat yra itin sena 12 amžiaus pilis. Naujoji pilis pastatyta 1878 metais ir statybos truko 4 metus. Tuometinis kunigaikštis čia pastatė šitą pilį kaip poilsio vasaros rezidenciją. Vėliau pilis be abejo keitė savininkus įvairiais istoriniais laikotarpiais, ypatingai toks turtingas, turiningas 20-asis amžius, prasidėjus žemės reformai 1920 metais pilis be abejo buvo nacionalizuota ir atiteko Latvijos tuometinės vyriausybės sprendimu, buvo perimta valstybės reikmėms. Vėliau po Antrojo pasaulinio karo čia veikė poilsio sovietinių veikėjų, sovietinės nomenklatūros poilsio namai, sanatorija kurį laiką ir taip toliau. O šiuo metu be abejo tai yra taip pat įdomi istorinis kultūrinis objektas su įvairiomis ekspozicijomis ir taip toliau. Mes apžiūrėsime, aplankysime ir papasakosime. Einame į pilį ir, kaip jau minėjome, Siguldos naujoji pilis yra 19 amžiaus pabaigos pilis Latvijoje, Siguldoje. Ji buvo pastatyta kaip vasaros rezidencija ir buvo kilmingos Borhų ir Kropotkinų šeimų dalimi 1878-1881 metais, laikantis neogotikos stiliaus. Ši pilis yra tapusi svarbiu architektūros paminklu Latvijoje, o 1937 metais po architekto Alfredo Birchano rekonstrukcijos pilis įgavo tautinio romantizmo bruožų ir yra pagrįstai vadinama didžiausia rašytojų pilimi Europoje. 1780 metais dvaras tapo Borhų giminės nuosavybė. 1867 metais Aleksandro Borcho duktė Olga tapo kunigaikščio Dmitrijaus Kropotkino žmona, o Olgos kraičiui priklausė ir Siguldos dvaras.
Na, po santuokos prasidėjo Kropotkino vasaros rezidencijos, būtent Siguldos naujosios pilies statybos. Ir kaip jau minėjome, statybos truko 4 metus. Nuo 1878 iki 1881 metų. Per pirmąjį pasaulinį karą 1917 metais Sigulda atsidūrė vokiečių ir rusų kariuomenių fronto linijoje, o pilis žinoma buvo apiplėšta. Paskelbus Latvijos nepriklausomybę prasidėjo agrarinė reforma ir 1922 metais Kropotkinų giminė neteko nuosavybės teisių į šią pilį. Vyriausybė pilį perdavė Latvijos rašytojų ir žurnalistų sąjungai, kuri 1923 metais pradėjo pastato remontą. Buvo įrengtas pensionas, renginių salės ir pilių kompleksas. 1934 metais pilis atiteko Latvijos spaudos draugijos nuosavybei ir 1937 metais pagal architekto Alfredo Birchano projektą buvo atlikta antroji pilies rekonstrukcija. Na, užeiname į ypatingą pilies kambarį. Čia yra vaiduoklių. Yra sakoma, kad kartais pilyje pasirodo daug vaiduoklių. Na, kas čia žino, mes jų tikrai nebijome. Lipame į pilies bokštą, būtent Siguldos naujosios pilies bokštas taip pat yra viena iš išskirtinių jos dalių. Iš jo atsiveria nuostabus panoraminiai vaizdai į aplinkinės apylinkės, įskaitant Gaujos slėnio kraštovaizdį. Bokštas prideda neogotikinio stiliaus piliai dar daugiau žavesio ir sudaro galimybę pakilti aukštyn ir grožėtis aplinka iš viršaus. – 2017–2021 metais pilis buvo restauruojama, atkuriant 1937 metų interjerą, apdailą ir fasadus, žinoma, išsaugant laikančiąsias konstrukcijas ir pastato visą išplanavimą. Rekonstrukcijos metu pilies bokšte įrengti laiptai, jungiantis rūsį su pirmuoju aukštu. Na, o taip pat po restauracijos pilyje buvo įrengta ekspozicija apie pilies istoriją. Taigi šiuo metu Siguldos naujoji pilis yra kultūrinis ir turistinis objektas, kuriame vyksta įvairūs renginiai, na, taip pat veikia amatų dirbtuvės. Prie pilies, naujosios pilies veikia kūrybinės amatų dirbtuvės, kurios yra išties svarbi dalis pilies visos kultūrinės veiklos. Šios dirbtuvės dažnai vadinamos tiesiog workshopais,
suteikia galimybę lankytojams ir žinoma vietiniams gyventojams išmokti įvairių amatų ir įgūdžių. Tai apima medžio darbų, keramikos, žvakių gamybos, stiklo dirbtuvių ir kitų tradicinių bei šiuolaikinių amatų veiklas. Žinoma, dirbtuvėse galima tyrinėti amatų procesą, dalyvauti kūrybinėse veiklose ir netgi įsigyti rankų darbo įvairių gaminių. Taip pat čia rengiamos parodos, vyksta kūrybiniai užsiėmimai ir edukaciniai renginiai, kurie vienaip ar kitaip atskleidžia latvių tautinio romantizmo, meno ir amatų tradicijų turtingumą. Kitaip sakant, čia amatų dirbtuvės veikia ne tik kaip edukacinės erdvės, bet ir kaip meno kūrėjų studijos, kuriuose gaminami rankų darbo dirbiniai tiek vietiniams, tiek turistams. Apžiūrėjome šią išskirtinę pilį. Reikia pasakyti, kad Naujoji Siguldos pilis ir jos ekspozicija išties kviečia susipažinti su unikaliu latvių nacionalinio romantizmo perlu, būtent interjeru, kuriame vyrauja išties ypatinga atmosfera. Taigi, XIX amžiaus pabaigoje pastatyta neogotikinio stiliaus pilis iki šių dienų išliko kaip nacionalinės reikšmės architektūros paminklas. Šiek tiek mažiau nei prieš 100 metų buvo rekonstruota, o dabar tai Siguldos savivaldybės pastatas. Tikrai verta apsilankyti. Apsilankymas Siguldos naujojoje pilyje, bet kuriuo atveju kelionė laiku. Tegul ir trumpa. Įspūdinga architektūra, subtiliai atkurti interjerai ir čia tvyranti kūrybinė dvasia leidžia pajusti tarpukario Latvijos kultūros didybę. Tai ne tik grožio, bet ir pažinimo vieta, priminimas, kaip svarbu išsaugoti ir puoselėti mūsų regiono kultūrinį paveldą. Išeidami iš pilies įsinešame ne tik įspūdžius, bet ir naują žvilgsnį į istoriją. Iki kitų smagių kelionių.